reikėjo priprasti prie to, kad tai, ką aš galiu sau leisti kaip Lietuvos Respublikos pilietis, aš jau nebegaliu leisti kaip Lietuvos Respublikos prezidentas. Ką, gerbimieji, prasideda mūsų ypatinga diena. Pasistengsim maksimaliai parodyti, ką reiškia būti valstybės vadovu ir kaip atrodo visa vadybinė, organizacinė pusė ir užkulisiai. Viskas. Laisvo žmogaus gyvenimas baigėsi. Viskas yra minučių tikslumų praktiškai surašyta. Kas, kada, su kuo ir ką veiks. Jums, jeigu neklystų, sukanka 60 metų, ar ne? Jėzau, kiek daug. Kodėl pasirinkti Spartaną? Kodėl neskridot privačių lėktuvų? Ar yra buvę, kad jūs vidurį nakties parane dėl kažkokio sprendimo, kurį jums reikia nedelsiant priimti? Gal pagiruniškai skambės, bet mane sunku nubaigti. Ar teisingas faktas, kad jūs 81 metais neišlaikęs matematikos egzamino, neįstojot į Vilniaus universitetą? Tikrai taip. Ar yra kažkoks prezidento onboardinimo procesas? Tave stumteli ant bėgio ir tu važiuoji jau savo galvą. Ar galėtumėt išvardinti Lietuvos vienaragius? Vieną kartą pabėgau nuo savo apsaugos, po to pamatęs vyrų veidus, nusprendžiau, kad daugiau to niekada nedarysiu. Aš perku kebabus ir dažnai tą darau. Kaip tai atrodo, sustoja prezidentinis kortežas prie kebabinės? Taip juokingai ir atrodo. Mano pavyzdys rodo, kad susimovus dar galima šį veitą gyvenimą nuveikti. Mhm. Verslo banginiais tampa tie, kas pabando. Jūsų smulkus verslas gali tapti banginio, bet tik jei pabandysite. Swedbank verslui. Sveiki, gerą dieną. Matomės vėl. Na. Labą dieną. Sveiki, nu jums nešalta, klausykite. Aš jau šalti mėgstu. Nu, galvoju, ar apsirenk man švarką su švarku? Užsimeskit, man atrodo, nes tikrai vėsoka. Mes turim, kiek rydai mes turim laiko? Tai valandą numatyti. Kaip jūs taip daug leidot? Krieštai. Didžiausias jūsų eteris. Ne, tai man sakė, kad jūs didelį auditoriją turite. Taip. Tai džiaugiuosi dėl jūsų. Tai aš turiu šiaip 29 klausimus ir dar 10 blico labai trumpų klausimų, tai noriu paprašyti... Žinių patikrinimas. Ne, nežinių patikrinimas. Prezidente, aš galvoju, ar jūs nepasilgstat savo vardą? Nes turbūt jau kokius 3 metus 90% aplink jūs esančių žmonių, jūs kreipiasi prezidentą. Kuriame šią miestelėje lankiausi, einu gatve, prieina mokinukas. Jis sako, ekscelencija Gitanai. Taip, kad išgirstu aš tą savo vardą kartais, aišku, artimieji ir toliau vadina vardu. Tiesą sakant, apie tai niekad nesusimašiau, manau, kad man tai tikrai nėra problema. Ką, gerbimieji, prasideda mūsų ypatinga diena. Esu VIP terminalio Vilniaus oro uoste, čia kambariukas, kur prieš skrydžius kartais, kai turi laiko, žina prezidentas. Ir paskui gal, jeigu pavyks, mes parodysim. Nežinau, kiek mums šitoje kelionėje kažką pavyks parodyti, kiek mes galėsim, bet pasistengsim maksimaliai parodyti, ką reiškia būti valstybės vadovu ir kaip atrodo visa vadybinė, organizacinė pusė ir užkulisiai. Jau pradėjo rinktis protokolų žmonės, patarėjai, suvažiavo, apsauga, ten mūsų apklausinėjo. Apklausinėjo per skambų žodis, bet pasiklausė, ne, su kuo mes čia skrendam, kiek čia mūsų skrenda. Tai renkasi žmonės, vyksta toks sambrūzdis, šaršalas, netrukus atvyksta prezidentas ir mes pajudėsim link lėktuvo. Ir mūsų lauks įdomiausia dalis, nes mes turėsim skrydį su Spartan. Nu, taigi, pačiam labai įdomu, matysim, kaip čia mums šiandien seksis, tai likite įsijungę. Ką, mūsų sekantis pašnekovas gerbėmėje atvyko, tai pasižiūrim.
valyti, va. Ir jis išsivalo maždaug iki tokio valygio. Ir dabar yra truputėlį kitoks garsas. Tai tiesiog norėjom natūraliai parodyti, kad suprastumėt, koks yra triukšmas šitam lėktuve. Tai, kad žinot. Prezidentė, nežinau, aišku, kiek girdėsis, bet aš galvoju, kad tam ir įdomumas yra parodyti, kokioje aplinkoje jūs dirbat, kaip čia viskas atrodo. Trumpai pasakysiu, kad koks tikslas šito mūsų viso susitikimo yra, ar ne? Mūsų žiūrovas yra tas, kuris moka valdyti verslą, kurti įmonės. Taip. Ir jie žino, kaip viskas atrodo, kaip viskas suplanuota, ar ne? Bet tikėtina, beveik garantuoju, kad tarp jų nėra prezidento dar kol kas nėra prezidento. Ir jie nežino, ką reiškia. Ne iš politinės pusės, bet iš vadybinės, organizacinės pusės, ką reiškia būti prezidentu, ką reiškia būti prezidento pareigose. Tai aš šiandien kiek leisit, bandysiu tą suprasti, tai jo, mes žiūrovai nepasakėm, kur mes skrendam. Mes skrendam į Lenkijos Respubliką dalyvauti prestižinėje aukšto rango ekonomikos konferencijoje, kurie dalyvaus ir politikos, ir verslo atstovai. Ir tarp garbės svečių esu aš ir Pietų Korėjos premjeras. Kodėl toksai keliavimo būdas, kodėl pasirinktas Spartanas? Kodėl neskraidot privačiu lėktuvu? Tai nėra pasirinkimas, tai yra duotybė. Spartaną mes turime nuo neatmenamų laikų. Visgi tai yra dideli pinigai įsigyti nuosavą lėktuvą, tiksliau valstybės reikmėm lėktuvą, kuriuo galėtų skraidyti ne tik tai prezidentas, bet ir premjerai, ministrai, parlamentarai. Tokio sprendimo kol kas nėra. Jeigu skrydis yra per Atlantą ar kažkur tiesiog labai toli, tuomet mes, aišku, naudojamės bendrųjų linijų lėktuvais ir tą esu ne kartą daręs, bet kartais atsitinka taip, kad pavyzdžiui, išskrendame susitikti su Turkijos prezidentu ponu Erdoganu. Susitikimas numatytas Stambule ir va čia jums kaip tik atsakydamas į klausimą, ar nebūna pakitimo. Ir jau mums praktiškai prieš skrendant mes sužinome, kad susitikimas vis dėlto bus sostinėje Ankaroje, kuri yra toliau. Ir su Spartanu yra tokia situacija, kad jis iki Stambulo gali nuskristi, iki Ankaros jis negali nuskristi, nenusileisdamas ir nepasipildydamas degalų. Na, tai tiesiog leidome Stambule, pasipylėme degalų ir skridome į Ankarą. Aišku, aš čia nesiversiu diskusiją, bet kai jūs sakot, kai yra brangu privatus lėktuvas, tai yra to įdomių paslaugų, kai galima išsipirkti valandų, ten kiekį konkurso kažkokiu būdu. Taip, galima būtų išsipirkti, tai kainuotų brangiau, mes savo laiku jau domėjomės. Spartanas yra pigesnė alternatyva, bet su tam tikrais savitumais ir turbūt triukšmas yra vienas iš tokių atributų. Nes aš galvoju, kad bent jau verslo bendruomenė tikrai puikiai supranta, kad kai tu skrendi į dalykinį susitikimą, tu turi atskris darbingas. Ir čia, aišku, mes skrisim apie 2 valandas, man atrodo. Tai jeigu yra tolimesnis skrydis, nežinau, koks jūs atskrendat jau. Žinot, aš gal pagiruniškai skambės, bet mane sunku nubaigti. Ir garsas tai nėra tas faktorius, kuris galėtų mane pribaigti, net jeigu tai trunka 3-4 valandas. Ar jūs čia turit va, šitam lėktuve kokiu nors spec priemonių? Jūs galite dabar paskambinti į Lietuvą? Ne, mes tokios priemonės neturime, kadangi tiesiog pasusiskambinti būtų neįmanoma, ryšys dingsta čia, kaip ir internetinis ryšys, tai tos valandos mes praktiškai nepasiekiami. Aha, nes aš įsivaizdavau, kad ir kiek filmuose esam matę, kad prezidentas visada turi ryšį, ne? Žinote, holivudiniuose filmuose tikrai taip, ir Air Force One tikrai taip, ir ten visko galima rasti. Dabar mes 2-3 valandas esam nepasiekiami, neturim ryšio, ar ne? Niekas negali pasiekti prezidento. Ar kažkas žemėje yra atsakingas, gali už jūs priimti sprendimą, jeigu ką reikėtų priimti sprendimą? Na, žinote, yra sprendimų, kuriuos gali tik tai prezidentas priimti. Tai be abejo, kad nei patarėjas, nei kancleris sprendimo, kuris skirtas tik prezidentui priimti, negali. Tačiau sprendimą, kuris būtų susijęs su posėdžio organizavimu, jeigu įvyksta kažkoks ekstra atvejis,
su tam tikrais kontaktais su kitomis valdžios institucijomis. Be abejo, mano komanda tokius įgaliojimus turi. Bet yra dalykai, parašai, dekretai, kurių net ir mūsų konstitucija nenumatyta, kad kas nors galėtų pavaduoti prezidentą, nes viceprezidento pareigybės mes Lietuvoje neturim. Kaip atrodo dažniausiai va jūsų skrydis? Ką jūs veikiat jo metu? Paprastai va, mano skrydžio atributas yra tai, ko aš galbūt nespėjau kitą kartą paskaityti darbe arba namuose, nes medžiaga kuriama likus galbūt net ir kelioms valandoms iki skrydžio dar kuriama, tobulinama, atnaujinama, todėl geriausia ir naujausia, šviežiausia jį būna čia ant šito staliuko. Skrisdamas aš skaitau, jeigu labai pavargęs, pamiegu, nors matote čia. Ar šitoj paputėje yra kažkokia suvestinė šiandienos informacijos? Ta informacija, kuri man bus reikalinga šiandienos konferencijoje, debatuose, po to reiškia susitikimas su Lenkijos prezidentu Andžejumi Duda, rytojaus medžiaga susitikimas dvi šalis su Pietų Korėjos premjeru, po to reiškia dalyvavimas dar vienose debatuose, spaudos konferencija. Žodžiu, visa ta medžiaga, kur kad aš turėčiau po ranką ir įsiminčiau tam tikrus dalykus. Startuoliuose ar technologinėse kompanijose dabar mėgsta klausti, ar yra kažkoks prezidento onboardinimo procesas, kad senasis prezidentas jums perduoda kažkokį gutino lagaminėlį, kur surašyta, kas gerai žinoti, ką atkreipti dėmesį, pavedžioja, parodo. Yra kažkoks tas procesas ar ne? Buvo toks mūsų susitikimas, jis buvo vienkartinis. Prezidentė Grybauskaitė pasikvietė ir įteikė tam tikrą grafiką darbų, kuriuos reikia padaryti nedelsint artimiausių metų. Ten tikrai nebuvo kažkokie pamokslavimai pamąstymai, ko reikėtų vengti, ką reikėtų daryti. Manau, kad visiškai teisingai jį taip padarė, nes ateina kitas žmogus su savo įsivaizdavimu ir turbūt jau savo nuomonės piršti nebėra prasmės. Tai buvo pakankamai lakoniškas lapas popieriaus, kuriame buvo išdėstyti svarbiausi dalykai. Ir tada jau belieka tave stumtelį ant bėgio ir tu važiuoji jau tenai ir jau važiuoji savo galvą. Bet šiaip tokio kaip prezidento įvedimo, mokymo tokio nėra, nes vis tiek užgriuva daugybę naujų dalykų, ne? Ir saugumo klausimai, ir ten, nežinau, ir visi vizitai, ir kaip elgtis, ir kaip rengtis, ir ką kreipdėmės, ir ką nekreipti, ką sakyti, ką nesakyti. Galų gale kaip su žurnalistais bendrauti, nes nu tos pirmos dienos, nu jos gali būti labai skausmingos, ar ne, kažką gali netaip pasakyti. Tai ar yra toks mokymosi kažkoks prezidento procesas? Ar čia tiesiog jau kaip gaunasi taip? Nėra jo, bent jau mano atveju jo nebuvo. Mokymasis yra tavo pareigos, tiesa. Už pamokas tu kaip taisyklė taip turi mokėti brangiai. Jeigu ta kažką padarai ne taip, taip, tu įgyji galimybę pasimokyti, bet, sakykime, netekai ten kažkiek tai pasitikėjimo taškų. Tai tokių atvejų buvo ir ypatingai pirmąjį pusmetį man dar reikėjo priprasti prie to, kad tai, ką aš galiu sau leisti ir net nekyla menkiausio abejonių kaip Lietuvos Respublikos pilietis, aš jau nebegaliu leisti kaip Lietuvos Respublikos prezidentas. Tai geriausias turbūt mokytojas yra gyvenimas vis dėlto. Aš tuo esu įsitikinęs. Kalbėti su žiniasklaida man nebuvo naujiena, aišku, reikėjo šiek tiek priprasti prie to, kad tavo kalbėjimas turi tapti kitoks. Aš dar pakankamai ilgą laiką, turbūt kokius metus, atsakinėdavau klausimus, kaip buvęs vyriausiasis ekonomistas, kadangi man reikėdavo atsakyti klausimą išsamei. Pirmą, antrą, trečią, ketvirtą. Išdėstyti visus argumentus tvarkingai, nepamirštant nei vieno. Paskui aš ilgainiui pradėjau suprasti, kad kartais geriau šnekėti lakoniškai ir taip, kad na, po tavo pasisakymo žmonėms liktų labai aiški žinutė, ką tu norėjai pasakyti. Kuomet kalbi labai ilgai, dažnai nebelieka pagrindinės žinutės. Buvo visokių kalbų, jums tampant prezidentu, ar ne, kad Gitanas Nausėda niekada nevadovavo kažkai dideliai organizacijai ir korporacijai, ir galbūt trūksta vadybinės patirties. Niekada nebuvo labai įsitraukęs į politiką ir galbūt trūksta politinės patirties. Kaip jūs pats galvojat, kokių jums žinių labiausiai trūko tapus prezidentu? Man netrūko vadovavimo žinių, nes tikrai tai nėra vadovavimas kažkokiam labai dideliam kolektyvui. Tas kolektyvas yra pakankamai toks, sakyčiau,
kaip čia dabar nelietuviškai įsireikščiu, transparentiškas, skaidrus, permatomas, nėra taip, kad tu vadovauji per kitus vadovus. Na taip, žinoma, tu su kai kuriais žmonėmis, net ir su patarėjais, matai įsirečiau dėl to, kad yra grupių vadovai ir tavo kontaktai dažniausiai yra su grupių vadovais. Bet tos, sakyčiau, žmogiškų resursų valdymo patirties aš turėjau pakankamai, tiesa, mano kolektyvai nebūdavo dideli kaip taisyklė, nors Lietuvos banke aš vadovau ir pakankamai dideliam departamentui, didžiausiam Lietuvos banku ir svarbiausiam departamentui. Man niekada šitas nekėlė didesnių problemų. Kas galbūt kėlė daugiau problemų, kad taip reikėjo priprasti prie tam tikrų požiūrių į tave pasikeitimų. Kuria prasme? Kaip ekonomistas aš buvau pakankamai, kaip čia pasakyti. Turėjau gerą reitingą ta prasme, kad visi laidų vedėjai mėgdavo mane kviesti įvairias laidas, dažniausiai labai pagarbiai ir šiek tiek nusižeminę klausydavo mano samprotavimo makroekonomikos ar kitomis temomis. O kuomet aš tapau prezidentu, aš pamačiau, kad kai kurie iš tų žmonių, aš neminėsiu jų pavardžių, tiesiog atsuko savo kitą, ne fasadinę pusę. Ir tada tu aiškiai supratai, viskas baigta su tavo kaip profesionalo vertinimo ir nuo šiandien tu tampi jiems, tiesiog politiškai jie nėra tavo pusėje. Kaip ekonomistas, tu jiems buvai nepavojingas, nes tu kalbėjai apie infliaciją, kažkokius kitus dalykus, kurie nėra tikrai to žodžio prasme politika čia Lietuvoje. O kuomet tu tampi politikų, jie tada akivaizdžiai parodo, kad jie ir balsavo, ir visa savo esybė yra kitoje barikado pusėje. Išlipom iš lėktuvo, sušokom greitai ir važiuojam į sekantį tašką. Nepamenu, kad pagal darbotvarkį iš tikrųjų kas ten yra, bet netaip svarbu. Bet kas paminėtina šitoje vietoje, kad pradedi suprasti, ką reiškia minutėmis suplanuotas grafikas. Ne? Kai lėktuvas nusileido, tai realiai už 10 minučių mes jau buvom kelyje. Tai reiškia, išėjo prezidentas, užsidarė durelės, visa palyda, visas bagažas per tą laiką turi būti sukrautas ir jokių palauk nėra. Visi šoka į mašinas ir važiuoja. Ir aišku, tas prasivažiavimas su švyturėliais per visą srautą, kai tavęs nieks nestabdo, jokių kliūčių nėra, tai irgi supranti, kodėl taip yra, nes jeigu reikėtų dar kažkur tai gaišti, tai būtų prašai neįmanoma suplanuoti. Tai pagal tai, kaip mačiau, kaip atrodo šiandien dienotvarkė. Tai viskas yra minučių tikslumų praktiškai surašyta, kas, kada, su kuo ir ką veiks, tai mes dabar šitam visam procese ir dalyvaujam. Matysim, kaip mums seksis toliau. Noriu dar prisiminti tą naktį, kai jūs laimėjot rinkimus. Paskelbė, kad jūs laimėjot. Ar iš karto įsijungė prezidento apsauga? Taip, man atrodo, dar sekmadienį tuometinis vidaus reikalų ministras paskambino ir pasakė, kad na, jums priklauso automobilis ir jūs pradės lydėti visur apsaugos vyrai, bet tu jau tada pradedi suprasti viskas. Laisvo žmogaus gyvenimas baigėsi ir dabar šitie vaikinai su tavim vaikščios nuolatos. Nesvarbu, ką tu bedarysi, ar tu minsi dviratį, ar tu važiuosi susitikti su kitos valstybės prezidentu ar į užsienį vizitą, jie bus su tavim visą laiką. Ar nebuvo tokių minčių, kad galbūt prezidentas galėtų gyventi Lietuvoje be apsaugos? Kad stovėt su visais kamščiuose kartu prie šio saforo, kad jūsų nesaugotų, galų galia, kad jūs eitumėt į savo asmeninį gyvenimą, į parduotuvę eitumėt vienas be apsaugos? Aš pasvajoju apie tai kartais, bet aš suprantu, kad yra dalykų, kurie nuo tavęs nepriklauso ir kartais tu visiškai nebūtinai gali tapti auka kažkokio sąmoningo sąmokslo ar kažkokios nedraugiškos valstybės noro destabilizuoti politinę padėtį Lietuvoje. Tu tiesiog gali emociškai nestabilaus žmogaus, kuris net nelabai domisi politiką, bet kažkur tave kažkada matė, jam galbūt atrodo, kad reikia paimti ir tave sužeisti, ir jisai tai gali padaryti. Ir tokiu atsitiktinumu, kvailu atsitiktinumu gali atsitikti. Todėl aš vieną kartą pabėgau nuo savo apsaugos,
nepasakosiu nei kada, nei kur tai atsitiko, bet aš po to pamatęs vyrų veidus, nusprendžiau, kad daugiau to niekada nedarysiu. Aš galiu išduoti, aš kalbinau jūsų apsaugos vadą, aišku, jis man ten minimaliai, ką jis man pasakė, bet sakau, ką jūs darytumėt, jeigu prezidentas vat, sugalvotų, kad jūs nori Gedimino prospektu prasieiti vienas. Ir ką jis atsakė? Sakė, prezidentas sako, gali norėti ir galvoti, ką nori, o ką aš daryčiau, aš puikiai žinau. Nu, matytis viską ir atsakė. Tai matyt, kad visiškai, aš galėčiau galbūt ir jaustis, kad einu vienas, bet aš nebūčiau vienas. Na, gerbėmiai, o kai jūs keliaujat, ar jūs pagalvojate apie savo saugumą? Kokias priemonės naudojat? Ir čia, aišku, vienas paprasčiausių būdų yra pasinaudoti mūsų laidos partnerio NordVPN pasiūlymu ir paslaugą. Lietuviai padarė tikrai gerą pasaulinį produktą, puikiai įvertinti, lietuviškas vienaragis NordVPN. Ir aišku, aš irgi visada juos su savimi žuosiu į užsienį, netgi kartais žiūriu, kad grįžęs į Lietuvą, matau ispaniškas ar amerikietiškas reklamas ir prisimenu, kad vis dar esu prisijungęs kažkur per kažkokį užsienio serverį. Bet dėl to jaučiuosi saugesnis, ypač jeigu reikia kažkur užsienyje prisijungti prie kažkokių tai atvirų Wi-Fi tinklų, ko bandau vengti, bet ne visada tai pavyksta. Bet šitoje vietoje, aišku, jaučiuosi saugesnis. Tai jums irgi rekomenduoju patiems paprasčiausių būdų pasinaudoti jų pasiūlymu. Ir aišku, o specialus pasiūlymas jums yra, jeigu įsigysit 2 metų prenumeratą, tai 4 mėnesius gausit nemokamai. Taigi pasinaudokit. NordVPN Lietuviai puikus produktas. Gavom akreditacijas, esam pripažinti žurnalistai. Gavau pirmą kartą garbingą žurnalisto vardą renginį, galim eiti visur, kur sugalvoja. Yra tam tikrų vietų tiesa, kur mūsų neįleidžia, atsiprašau. Tai Krynica forumas yra dar vienas sustojimo taškas ir pagrindinis tikslas prezidento šiandien. Apie ką yra Krynica forumas trumpai, tai yra ekonomikos, saugumo, regiono plėtros klausimais, važiuoja politikai, prezidentai, mokslininkai. Ir mūsų prezidentas irgi čia dalyvaus, netrukus turėtų ir jo kortežas privažiuoti, mes atvykom truputėlį anksčiau apsižvalgyti. Bet tempas ir mūsų komanda, aišku, prezidentas irgi turi savo atskirą dienotvarkę, kurią mes ne visą matom tik tai pagal tai, kas išrašyta, bet mūsų tempas irgi yra didžiulis, net nespėjom net persirinkti padoriai. Kaip matote, etiketas liktai prašosi tamsesnių spalvų, bet yra kaip yra, ar ne? Tai pabandysim pasižiūrėti, kiek čia mums pavyks nufilmuoti prezidentą, jo susitikimus ir po visko, jeigu mums nusišypsos laimė, mes pasisodinsim prezidentą ir paklausim, kaip jis jaučiasi po šitos dienos. Dar vieną įdomų faktų prisiminiau. Pakeliui į Krynicą iš Krokuvos oro uosto mes buvom sustoję trumpam Sapiegų bibliotekoje. Tai pilyje, turbūt bus įdėta kadrų, pamatysit, įrengta biblioteka senovinių knygų ir kame įdomi mintis iš tikrųjų. Mes ten užtrukom gal tik kokias 45 minutės, bet kviečiančioji pusė Lenkija žino prezidento pomėgį knygų kolekcionavimui ir aišku, suorganizavo prezidentui trumpą sustojimą bibliotekoje, kuris turėjo galimybę pavartyti senovinės knygas. Ir aš galvoju, kiek jūs, vat, iš verslo pusės žiūrint, kviesdami kažkokius svečius, kiek jūs detalių žinot apie savo svečius, kad padaryt kažkokią staigmeną, tokią nedidelę, parodydami, kad jūs padarėt ekstra mailą, kad jūs žinot truputėlį daugiau apie savo svečius. Tai čia irgi aš nebereikalo lėktuve prezidento paklausiau, o kiekgi jūs žinot apie žmonės, kurie kartu skrenda, su kuriais jūs susitinkat, ar jūs gaunat kažkokius aprašymus, dosie, CV. Tai paprastai, aišku, gal prezidentas to nežino, bet delegacijos tikrai yra informuotas daug detaliau apie žmonės, su kuriais susitinka ir gali pasufaleruoti, kasgi būtų malonu svečiui. Tai čia irgi vat, to šito epizodo, kuris galvoja toks gana svarbus momentas, yra paaiškinimas. Tai pagalvokit ir jūs, ar jūs kažką tokio darot dėl savo svečių ir kaip tai atrodo. Prezidento vertėjas, kuris su mumis kartu atskrido, irgi dirba savo darbą, verčia. Galite pasižiūrėti, kaip atrodo jo darbo vieta.
galvoju, mūsų žiūrovai greičiausiai įdomu. Paprastai vadovai, valstybių vadovai renginiuose jie paskelbia apie kažkokį susitarimą, apie įvykusias dėrybas, bet greičiausiai tai būna jau komandos nuveikusios tą darbą, suderinusios daug dalykų, kai prezidentai tik suvažiuoja ir praneša. Bet ar būna tokių renginių, kur jūs realiai sėdit ir derėtės, kur reikia realių dėrybinių įgūdžių? Bendrai paėmus tokių dėrybinių įgūdžių daugiau reikia Europos Sąjungos formatu, kuomet kalbame jau ir apie labai konkrečius sprendimus, pinigus, struktūrinius fondus, gaivinimo fondo lėšas ir taip toliau. Tai tokių derybinių gebėjimų labai reikėjo, atsimenu, 20 metais Liepos mėnesį, kuomet vyko tas rekordiškai ilgas svarstymas dėl daugiametės finansinės perspektyvos Europos Sąjungoje. Tarp valstybiniuose santykiuose, ypač Lenkijos ir Lietuvos prezidentų lygių, eina daugiau kalba apie būtent tai, ką jūs sakote. Dokumentus, memorandumus ir čia, ko gero, gimsta tos idėjos, kurios paskui nueina į žemesnį lygį ir yra įgyvendinamos. Lietuvos laiku dabar yra jau turbūt apie, kiek čia, 10:30 beveik. Kaip dažnai jūsų diena baigėsi, va, taip vėlai? Kiek turit tokių dienų per mėnesį? Labai sunku pasakyti, labai skirtingai, bet užsienio vizituose diena ir dažniausiai nesibaigia 5:00 vakaro. Tai būtų labai nenormalus scenarius, jeigu jį baigtus 5:00, nes jeigu jau važiuoju užsienį, tai būk, taip sakant, mielas, išsiklok pilnai. Atidirbti, ar ne? Atidirbti. Tai baigėsi paprastai visokiomis gala vakarienėmis, bet jos tikrai nėra vien tik vakarienės tam, kad pavalgytum, bet tai yra tikrai labai geras būdas pasikalbėti kitą kartą daug atviriau negu derybiniuose kabinetuose arba oficialiuose susitikimuose. Tai visai baigėsi ir pirmą, o Europos vadovo taryba tai apskritai yra žinoma visoje Europoje savo gebėjimu posėdžiauti iki 5:00 ryto, iki 6:00 ryto, nes tai kartais tampa net savotiška taktika privesti prie sprendimų, tuomet, kai tie sprendimai niekaip negimsta. Žinote, jeigu negali, būdamas pilnose jėgose susitarti, tai kuomet jėgos pradeda kūną apleisti, tada atsiranda ir noras surasti tą kompromisą ir surasti tą sprendimą. Ar jūs gaunat kažkokią spaudos suvestinę, kad jums nereikėtų, nežinau, atsivertus visų portalų skaityti, kad supratėtų? Taip, eina popierinė, o eina tiesiog telefone tie dalykai, srautas informacijos, kurie yra vienai parkiai, taip. Jums atrenka, supratau, tai jums nereikia pačiam ieškoti informaciją. Ne, tokių dalykų tikrai negalėčiau. Aš tai nežinau, todėl ir klausim. Paprastai, kai yra organizuojama jūsų darbotvarkė, kiek jūs turit įtakos toje organizacijoje? Ar jūs tai žinot tikslą ir visa kita už jūs yra padaryta, ar jūs, kaip sakant, srautas organizacinis tiesiog jau neša? Aš užduodu gaires, o po to jau technika visa, kaip tos susitikimus organizuot, kas juose dalyvaus. Kada jie bus organizuoti, techninės detalės jau yra komandos darbas. Ir aš susidariau įspūdį, kad, kaip jūs pats sakot, pagalvoti kitą kartą laiko net nėra. Esi įsuktas, sudėliotas grafikas, tu eini, darai sprendimus, sustinki, važiuoji. Ar jūs turit laiko pagalvoti? Bet ateina vadovas paprastai verslo į darbą, jis atsisėda ir sako, šiandien aš skirsiu laiko tam tokiam helikopter view, pasižiūrėti ir pagalvoti. Ar jūs turit laiko pagalvoti? Jeigu kalbat apie kažkokius ilgesnio laikotarpio tikslus, tai tam geriausia skirti kažkokią specialią sesiją, kur tiesiog tu žinai, kad tu šitą laiką gali sau skirti, pamiršti tavo tos dienos rūpešius ir problemas. Ir tokie atsijungimai, nėra pas mus jų daug, bet kartas nuo karto mes su komanda juos padarome tam, kad, kaip jūs sakote, truputį toliau savo nosas pasižiūrėti. Pagalvoti apskritai apie sprendimų pasekmes arba apie tai, kokį sprendimą geriausia priimti, taip, aš tą labai mėgstu daryti, darau tai tiek vienas, bet mėgstu, pavyzdžiui, ir su komanda susėsti, bet tai neturi būti labai didelis ratas žmonių, kad tai būtų 3-4 žmonės, nes didesnis skaičius jau prasideda turgus ir prasideda taip, kad ten labai daug visokiausių nuomonių ir nebeaišku, koks bendras vardiklis iš tų nuomonių. Tai mes pasimėtome tokiais argumentais ir tada labai gerai, kol kolegos keičiasi argumentais, aš jau formuluoju su savo nuomonę. Ir tada būna tikrai daug lengviau nuspręsti, ar darom taip, ar darom kitaip.
Ar yra buvę, kad jūs vidurį nakties paranę dėl kažkokio sprendimo, kurį jums reikia nedelsiant priimti? Taip, yra buvę, tik tai galbūt tai nebuvo susiję daugiau su saugumo klausimais. Aš dabar pamenu, ten tiesiog būdavo kažkokių iššūkių, kažkokių pajudėjimų prie sienos. Na, jie nebuvo labai, labai tokio dramatiško pobūdžio, bet vis dėlto tokių skambučių yra buvę. Jie nėra dažni, bet jų yra buvę. Per jūs eina tikrai galybė informacijos, labai daug dalykų reikia ir labai skirtingų temų, su kuo galbūt net nesat susipažinęs. Jums reikia nuspręsti, kažką sugalvoti, priimti sprendimą, kažkam galbūt patikėti, pavesti kažkokius darbus. Koks kiekis informacijos eina ir kaip jūs, kaip vadovas, kaip prezidentas, kaip jūs valdote tą informaciją? Jūs neįmanoma visko perskaityti. Natūralu, kad tam yra komanda ir komanda, mes turime savo, taip sakant, informacinės kraujotakos kanalus ir keičiamės tą informaciją 24/7 principu su komanda. Komanda kaip taisyklė, kadangi gerokai didesnė ir mano politinių patarėjų yra apie 40, jie analizuoja ir gauna tą informaciją kartais labai smulkę, kartais labai kažkokią konkrečią. Jie patys sprendžia, ar tą informaciją jiems dalintis ar ne, bet dažniausiai jie dalinasi, o tu atsirinki, ar ta informacija tau tikrai yra reikalinga sprendimams priimti ar ne. Ten, kur aš matau, kad aš jau į gylį eiti nebegaliu, aš tiesiog paprašau, kad man patarėjas padarytų vienlapį. Padarykite iš visos tos krūvos informacijos tokį koncentratą, pateikit savo išvadas, o tada jau aš spręsiu, nes patarėjo darbas ir yra suformuluoti pasiūlymą. Jis gali tą pasiūlymą suformuluoti kaip labai primiktinį pasiūlymą, bet vis tiek galutinis žodis yra mano ir aš pasakau, kad mes darysim taip arba taip. Tai aš stengiuosi kažkiek ir atsiriboti nuo tos informacijos, kurios nelaikau esminę. Ir manau, kad tik tai tokiu būdu tu gali išgyventi, nes priešingu atveju būtų nepaprastai sudėtinga. Bet aš galvoju, šitoje vietoje jums galėtų padėti ChatGPT, nes puikiai pateikinės santraukas gali užkrauti visą PDF dokumentą ir tiesiog paprašyti, gal gali man surezimuoti vat, ir atkreipti tokius dalykus. Ar jums tenka dirbtinio intelekto? Tokio aš dalyko nenaudoju, aš galvoju, kad dirbtinio intelekto prasme mums turbūt dar mes atsiliekame, sakykim, taip nuo didžiųjų korporacijų, bet po truputį ateina ir į mūsų kiemą. Tiesa, aš paklausiau ChatGPT, kalbinsiu prezidentą ir patark man, kokį prezidentui užduoti klausimą, įdomų klausimą. Ir žinot, kokį klausimą jis man patarė paklausti? Ar esate kada nors slapta nusipirkęs kebabą vidurį nakties? Ką reiškia slapta? Aš nieko nebegaliu žinot, padaryti. Kaip, slapta. Jeigu aš einu į kebabinę, taip, aš pirkau kebabą vidurį nakties arba beveik vidurį nakties. Ne, tai nebuvo vidurys nakties, jeigu kalbate apie 3 valandą. Bet kad tai buvo 11 valandą, tikrai taip, bet ar jūs įsivaizduojat, kad aš galiu dar kažką padaryti slaptai? Nueiti į kebabinę, nusipirkti kebabą ir niekas apie tai nežinos. Aš perku kebabus ir dažnai tą darau. Kaip tai atrodo, sustoja prezidentinis kortežas prie kebabinės? Taip, taip juokingai ir atrodo. Puikiai. Ar galite išvardinti, kas tie žmonės ir kokios funkcijos yra atliekamos, kur padeda jums pasiruošti dienai? Pirmiausia, mano užsienio politikos grupės darbas. Šiandien su manim skrenda nacionalinio saugumo patarėjas, kadangi vykstame į Krynicą, kur bus aptariami ir saugumo klausimai, ir debatuose. Tai šitos komandos pirmiausia ruošia man medžiagą, statistiką. Kartais aš turiu specialių klausimų, kuriais jie turi giliau pasitirinėti ir padaryti specialią apžvalgą. Paprastai tie, kurie ruošia medžiagą, jie skrenda kartu su manimi, kad jau vietoje iškilus poreikiu jie galėtų kažką tai dar gilesnio padaryti ir padėti man jau vizito metu, nes aš pats to tikrai negalėsiu padaryti. Tai čia pat pasakė tos, kaip čia, jums svarbiausi žmonės. Bet aš dar mačiau, kad yra ir jūsų videografas, ir fotografas asmeninis. Jie automatiškai važiuoja visur. Vertėjai, žinoma, toli gražu ne visada vyksta, kuomet angliškas formatas, tuomet ir žinai, kad nebus ten jokių vertimų, tai jie nereikalingi. Videografas, kaip jūs sakote, fotografas, čia yra atributas. Čia jau ne mano išmislas visų. Prezidentų laikais tai važiuodavo, nes pirmiausia tai reikalinga archyvui, išfiksuo tam tikras akimirkas. Ir
Taip, komunikacijos žmogus vyksta taip pat, nes vyksta ir bendravimas su žiniasklaida ir šiame vizite taip pat jis numatytas. O komunikacijos protokolo taip pat žmogus, ar ne? Protokolo taip pat būtinai, nes, žinote, čia praktiškai protokolo dalykai prasideda šitam lėktuvui nusileidus ir atidarius liuką jau protokolo darbai prasideda. Kas pasitinka, koks pasitikimo formatas, raudonas kilimas bus, nebus. Na ir paskui per visą vizitą reiškia, kad taiku nuvyktum, kad, nežinau, ten pasitvarkytum batus, pasivalytum, kad visada būtų reikalingos priemonės man po ranka, kad aš galėčiau būti pasiruošęs geriausiai. Tai be protokolo nežingsnam. O dar toks klausimas, o kas sukrauna prezidentui lagaminą? Lagaminas šitame vizite metaforiška sąvoka, nes aš tik tai pakabas vežuosi, reikalingus man kostumus ir marškinius ir kaklaraišius ir vežuosi savo kosmetinę dėžutę. Sakyčiau, daugelio atveju aš pas tą darau, nes nelabai aš mėgėjęs daug prisikrauti. Bet tarkim, kai yra protokolas jums pasako, kokio lygio tai bus susitikimai, formalus, neformalus, jūs kostiumus pats pasirinkat? Kostiumus aš pasirenku pats, kartais kostiumas nereikalingas arba net nepageidautinas, kita pusė paprašo, pavyzdžiui, kad ir suteikia informaciją susitikimo, tenai kažkur prie sienos metu, kitos valstybės premjeras arba prezidentas bus apsirengęs tamsiais džinsais ir mėlynais marškiniais. Tai va tiesiog duodama informacija, kad aš netvykščiau išsipuošęs smokingu. Tada sudarysiu nepatogumą ir savo, ir tam žmogui. Tai mes tuos dalykus susideriname ir tada vykstame, kad taip, kad atrodytume panašus. Ne analogiški, bet panašus. Bet įvertinamas yra detalės? Įvertinant aprangos detalės, kadangi jas derinamės iš anksto. Vienintelis dalykas, ko vizitų metu negali sau leisti, tai su kokiais nors šortais nuvažiuoti. Jūs daug minite komandą, ar ne, savo, ir kaip pasakojot, kaip vyksta dokumentų pasirašymas ir analizavimas, tai yra iš tikrųjų didžiulis pasitikėjimas komanda. Kaip šiaip formuojama prezidento komanda? Jūsgi nededat, nežinau, CV skelbimo, kad ieškomas vat, žmogus su tokiom žiniom. Kaip renkami žmonės? Tikrai ne. Tai kalbėkime apie komandą kaip nuolat besikeičiantį organizmą. Pačioj pradžioje tai kaip taisyklė ateini su branduoliu, kurį patikrinai rinkimų kampanijos metu. Tu žinai, ko verti tie žmonės, tu jais pasitiki, nes jie su tavimėjo sunkiausius mėnesius į priekį. Jie su tavim laikė smūgius, jie su tavim džiaugiasi. Natūralu, kad atsiranda ypatingas emocinis ryšys. Tai stengiasi branduolį suformuoti iš šitų žmonių. Suprasdamas, kad visos komandos nesuformuos. Ir tada jau reikia kreiptis į žmonės, kurie ne tik tai, kad su tavim nėjo į rinkimo kampaniją, bet kas juos ten žino, gal jie balsavo prieš tave. Galbūt taip aš niekada su prožektoriumi jėki šviesdamas neklausinėjau savo kolegų, kurie atėjo vėliau, ar balsavai už mane, ar balsavai ten už ką nors kitą. Bet tu pirmiausia nori sužinoti, ar tam žmogui būtų įdomu ateiti į tavo kolektyvą. Ir ar jisai sutiktų išimti tas pareigas, kurias jiems siūlai. Tai buvo ir variantų, kuomet žmogus nesutiko, bet paprastai jis nurodo labai aiškias priežastis. Tai nebūdavo dėl to, kad jam mano kakta nepatiko ar dar kažkas. Tiesiog jis turėjo kitų gyvenimo planų. Buvo tikrai labai džiaugsmingų, tikrai džiaugiuosi tai žmonėmis, kad jie sutiko. Ir aš tikrai būčiau nežinojęs, ką daryti, jeigu jie būtų nesutikę. Ir būčiau labai ilgai galvojęs, o kuo juos pakeisti ir ką aš dabar turėčiau kviesti. Bet dėkui Dievui taip nesitiko. Bet po to prasideda kalibravimas komandos. Ir tikrai nėra taip, kad komanda kaip kažkoks tai luito gabalas pradžioj susiformuoja ir paskui jau visą kadencijos laiką nesikeičia. Mūsų keitėsi ir man net buvo prikišinėjama, kad pirmaisiais kadencijos metais mes labai daug pakeitėm patarėjų. Tiesiog kai kurie žmonės atėjo su kiek kitaip įsivaizduodami prezidento instituciją, kiti ilgainiui galbūt bėgant laiku išriškėjo jų kitokios vertybinės pažiūros, ar jie kitaip žiūrėjo į dalykus ir galbūt jiems nepatiko kai kurie mano sprendimai, jie pasitraukė dėl to.
Kiti dėl įtampos ir dėl galbūt kažkokių tai kritikos strėlių net laikė, buvo ir tokių atvejų. Bet dabar va jau ketvirtieji kadencijos metai, galima sakyti, susiformavo tikrai tą komandą, kurią aš pasitikiu, kuri yra stabili, kuri yra labai profesionali. Aišku, čia labai apsunkintas procesas, kuomet negali rinktis iš rinkos, o reikia tokių, nežinau, pažinčių, pasitikėjimo ir rekomendacijų. Tai labai specifiniai dalykai ir tikrai, na, dar vienas dalykas yra tas, kad mes negalime pasiūlyti, vat, kaip jūs sakote, rinkos atlyginimo arba ten tų didžiųjų korporacijų atlyginimo. Tai yra pakankamai kuklus atlyginimai, kalbėkim tiesiai šviesiai. Ir kuomet tu keli didžiulius reikalavimus profesionalumai, moralumai, kitiems dalykams, ir tuo pat metu sakai, nu, mes tau mokėsim šiek tiek didesnį negu vidutinį atlyginimą. Tai turėjo žmogus būti su tam tikru, na, pasaulio suvokimu, ir dažniausiai tai yra žmonės, kurie dirba ne tiek dėl kažkokių tai materialinių dalykų, bet vis dėlto jiems Lietuva, darbas Lietuva yra tikrai kažkas tokio, kas skamba labai svariai. Aš mėgstu verslo vadovų, ypač didelių kompanijų paklausti, ar yra taip, kad būna tokių momentų, kad ne jie valdo verslo, o verslas valdo jūs. Ar būna taip, kad jūs pagalvojat, kad jūs labiau valdo jūsų pareigos ir statusas, negu jūs galbūt situaciją valdot? Ne. Taip aš niekada negalvodavau, nes tikrai yra tie instrumentai, kuriuos žmogus tiesiog išmoksti, jeigu mokaisi, išmoksti naudoti vis geriau. Kartais yra tiesiog tokios situacijos, kai tu supranti, kad tavo mandatas neleis išspręsti tos problemos. Tiesiog tau duoti įgaliojimai neleis tau vienašališkai nuspręsti ir padaryti sprendimą. Visgi esame ir parlamentinė, ir prezidentinė, ir vykdomosios valdžios valstybė, respublika, ir prezidento galios yra svarios, bet jos nėra begalinės. Ir todėl kai kurie konkretūs klausimai, ypač susiję su finansinių srautų valdymu, na, jie tiesiog turi ieškoti sutarimo, bet pats negali priimti sprendimo, kad pavyzdžiui 20 milijonų eurų permesi kokio nors kelio asfaltavimui. Nu, tiesiog tai yra ne prezidento dispozicijai. Kaip jūs galvojat, koks buvo sunkiausias sprendimas jums esant prezidentu? Viskas taip kaleidoskopiškai sukasi galvoje ir dabar turbūt aš negalėčiau taip pasakyti tokio paties sunkiausio momento. Kartais sunku būna nuspręsti, ar tu vis tiek iškyla nuolat konfliktinės situacijos ir ypatingai, kaip aš sakau, prezidentui tenka, ypač nepartiniam prezidentui, reikia nuolat balansuoti tose jėgos supynėse su vyriausybe ir su Seimu. Ir kartais susidaro tokia situacija, kuomet tu eini į konfliktą, suprasdamas, kad tas konfliktas bus nenaudingas, tam tikrą prasme turės neigiamą poveikio tiek tau, tiek anai pusiai. Ir tu turi nuspręsti, iki kokio lygio gilinti tą konfliktą, nes kažkurioje vietoje reikia padėti tašką ir pasakyti, kad toliau jau nebegalima, nes tiesiog tu pradedi kelt pavojų valstybės stabilumui, dėl to, kad pats konfliktas jau tampa toks gilus ir toks platus, kad nuo jį atkreips dėmesio ir užsienio partneriai, ir be abejo šalyje apie tai bus diskutuojama. Ir turi nuspręsti, kad vat, tai yra tas taškas, kuomet tu turi normalizuoti dialogą po truputį ir grįžti prie normalumo būsenos. Gal kiek linksmesnis klausimas. Kas jūsų nuomonė yra geriausia ir kas blogiausia būnant prezidentu? Kalbu apie pareigas. Blogiausia yra turbūt tai, kad kartais kyla tokio pobūdžio pamąstymai, kad aš nuolat kovoju. Aš nuolat dėl kažko kovoju ir taip gera būtų pagaliau grįžti prie normalios būsenos, kuomet tu tiesiog su niekom nekovoji. Arba tau pavyksta eiti koja kojant su kitais, sprendžiant kažkokius klausimus. Mm. Bet ko gero tai yra užprogramuota, aš sakau, pačios situacijos, nes turime tokį konstitucinių galių padalyjimą tarp skirtingų valdžios institucijų, kad kitaip ko gero ir negali būti. O džiaugsmingiausi momentai turbūt yra vis dėlto bendravimas su žmonėm, kodėmet tu matai tą atsaką, nes dažnai prezidentas kalba į kamerą,
už tos kameros jis nežino, kiek ten dešimčių tūkstančių ar šimtų tūkstančių žmonių jį žiūri, jis neturi gyvojo kontakto su tais adresatais, o kuomet tu įgyji galimybę nuvažiuoti į nedidelį miestelį, susitikti su žmonėmis, matyti jų reakcijas, taip neslėpsiu, tos reakcijos dažnai būna labai šviesios, optimistiškos, teigiamos, nors galbūt kažkas lauktų, kad tu nuvažiuoji, o tave mėto kiaušiniais. Lietuvoje taip nėra. Ne tie žmonės, kurie galbūt rezervuočiau žiūri tave, jie nereiškia savo pasipiktinimo kažkokiais drastiškais būdais, nes mano kolegoms kitų valstybių prezidentam visko teko patirti. Ir rašalų būtų apipiltam, ir kiaušinis paleistas. O aš dažnai matau tą gražiąją, šviesiąją pusę, kur susitinki, žmonės tau dėkoja, žmonės tau neša dovaną, žmonės tiesiog paplekšnoja per petį, nusišypso, vat, šitas turbūt teikia didžiausią pasitenkinimą. Kaip beskambėtų keistai, kai jūs sakot, kad jūs kalbat su kamera ir nematot, kas už jos vyksta, ir liktai vienas pats bendrauti, aš irgi puikiai jūs suprantu šitą vietą. Nes mes irgi turim savo auditoriją, kuri irgi kažkur ten už kameros ir mes to kontaktą. Taip, jūs sakot, jau turi didelę auditoriją, bet nei jūs, nei aš dabar nematom, mes tik tai įsivaizduojam, kad auditorija yra, ji bus tuo met, kai paleisim filmuką. Taip. Apie rinkos situaciją noriu pasiklausti. Vat, skaičiau, kad Švedijoje būsto kainos mažėja, Vokietijoje būsto kainos mažėja, o Lietuvoje ne. Kaip taip? Kodėl tai vyksta? Aš jau šiek tiek praradęs kvalifikaciją kalbėti apie nekilnojamo turto rinką, be abejo, kad mes turime tokį ganėtinai įdomų mentalitetą žmonių, kurie vis dar yra orientuoti į nuosavų būstų įsigijimą. Ir jeigu palygintume su kokia Vokietija, kurioje man teko matyti žmonių, kurie pasiekė 70 metų amžių ir sakė, kad aš niekada gyvenime neturėjau nuosavo būsto. Aš keičiau Vokietijos miestus, aš juose tik tai nuomodavau būstą ir štai aš dabar pasiekiau jau daugiau negu pensinį amžių ir aš vis dar neturiu savo nuosavo būsto. Lietuviams investicijos į nekilnojamąjį turtą išlieka prioritetas. Galbūt pamokyti įvairiausių turbulencijų ir tikrai per tuos 30 savo nepriklausomybės metų mes visko patyrėme. Ir dolerio kritimą, ir griuvimą, ir kilimą, ir buvome pasinešę į stebuklingus indėlius, už kuriuos buvo siūlomas 2 ženklės mėnesio palūkanos. Ir investavome į bankus ir ko tik tai mes nedarėme, bet dienos pabaigoje vis dėlto žmonės nusprendžia, manau, kad investicija nekilnojama į turtą, o jie ypač prasminga, protinga investicija, tinkama vieta, tinkamų laikų, yra pati duodanti pačią geriausią gražą. Ir aš nežinau, ar jie visais atvejais klaidingai galvoja. Aš manau, kad dažniausiai tokia konservatyvi investicija jiems pasiteisina. Ir kol nematome daug atvejų, kuomet žmonės nudega pirštus, tai veikia kaip savaime išsipildantis lūkesčiai. Visi nori investuoti, visi investuoja. Jiem atrodo, kad jiem gerai sekasi, nes jie mato, kad vertė pakilo per tą laiką, nuo kurio jie investavo. Ir tada ateina motyvas kitiem daryti tą patį, nes žiūrėk, va, jo investicijos pasiteisino. Mm. Dėl kažkokių tai nesuprantamų priežasčių mes vis mėgstam pasilyginti su estais. Kuo mes esam geresni už estus? Mes tikrai nesame blogesni. Kur mes nusileidžiame? Tai nusileidžiame pristatydami save pasaulyje. Ir nematau jokių priežasčių sakyti, kad mes kažkur atsilikę nuo estų. Galbūt kažkada taip ir buvo. Kai kuriuose valstybėse yra tokia sistema, tai vadinasi turbūt socialinio balo sistema, kai žmonėm yra suteikiamas socialinis balas. Kokie tokios sistemos yra privalumai, kaip jums atrodo? Man nepatinka tokia segregacija. Aš manau, kad esame, aš norėčiau bent jau, kad būtumėt visuomenėje, kurioje kažkokio subjektyviai nustatyto balo priskirimas nepaženklintų ir neužprogramuotų tavo viso likusio gyvenimo. Nes visko gali atsitikti. Kartai žmonės pradeda demonstruoti stebuklus, nebūdami 25 metų, o būdami 53 metų, pavyzdžiui. Ir kartais žmogus iššauna visiškai netikėtai arba pasirodo, suspindi netikėtoje šviesoje, nes jam, pavyzdžiui, gyvenimas atnešė tokį iššūkį, padėjo ant lėkštutės ir tada pasimatė pačios geriausios žmogaus savybės arba atvirkščiai. Tai visada norėčiau, kad gyventume šalyje, kurioje, na, kaip tai Amerikos svajonė,
kad žmogus turėtų svajonę ir kad būtų įmanoma toje šalyje, šiuo atveju mūsų šalyje, tą svajonę įgyveninti. Bet žinoma, jeigu žmogus guli lovoje ir galvoja, kad svajonė pati atropos iki lovos ir užlips jam ant patalo, tai tada nieko nebus. Ir aš nenorėčiau, kad tokios svajonės įsigyvenintų. Bet jeigu jis lips iš tos lovos ir eis ir darys savo svajonės link, tai būtų labai gerai, kad kažkokios tai balai, kortelės, antspaudas ant kaktos neužprogramuotų jo kažkokiam jau fataliniam rezultatui. Kaip jums atrodo, koks procentas Lietuvos gyventojų žino, iš kur biudžete atsiranda pinigai? Ką aš žinau. Čia galima fantazuoti, bet aš manau, kad daugelis žmonių visgi žino, kad jie atsiranda iš mokesčių ir kad valstybė pati nevykdydama komercinės veiklos kažkokių ypatingų pajamų neuždirba, tai yra mūsų visų mokesčių mokėtojų pinigai. Manau, kad bent jau 85% žmonių turėtų tai žinoti. Realiai biudžete atsiranda pinigai iš verslo. Taip, nes verslas vykdo veiklą, kuri duoda pajamas. Tai kodėl verslininkas vis dėl Lietuvoje yra toks gana neigiamas objektas? Na, ar tikrai yra taip, nes visada, kuomet mes keliame savo tokius klausimus, turime galbūt kelti juos dinamiškai, ne statiškai, o dinamiškai. Taip, vis dar apie verslininkus galime išgirsti visko. Kartais jie tam patys suteikia pagrindo, kuomet matai ten kažkokias tai piknaudžiavimo schemas, mokesčių slėpimo schemas, automatiškai žiniasklaida tai paryškina ir galbūt kitą kartą neparašo gražesnės istorijos, bet paryškina neigiamą istoriją. Bet pažiūrėkime, koks buvo požiūris į verslininkus tais pačiais Stašaičio laikais. Ir palyginkime su tuo, koks yra dabar žmonių požiūris. Koks žmonių požiūris į komercinius bankus. Sakykime, po komercinių bankų krizės kažkada, tai prieš 15 metų, buvo baisus pasitikėjimo lygis bankais. Šiais laikais taip, galbūt kažką piktina, kad jie uždirba tiek daug pelno, bet iš esmės tas pasitikėjimas yra, nes žmonės neša savo indėlius, neša savo santaupas ir laiko tenai. Tai aš manau, kad tas požiūris į verslą visumoje dinamiškai yra labai smarkiai pagerėjęs. Kaip žinia, Europoje didesnė dalį mokesčių surenkama yra iš smulkaus ir vidutinio verslo. Bet kuriai ekonomikai smulkus ir vidutinis verslas yra kritiškai svarbus, kiek jis yra gyvas, tiek yra gyva to šalies ekonomika. Taigi čia geroji žinia. Netgi manęs klausinėjo ir komentaruose, kada prasidės smulkaus verslo akademija, kaip ją užsiregistruoti. Ir čia sausio mėnesį bus paskelbta registracija, gal mes irgi dar papildomai įdėsime informacijos ir jūs galėsite aplikuoti, užsiregistruoti. Nepriklausomai nuo to, kokio banko jūs esate klientas, jūs galite užsiregistruoti. Na ir jeigu sekėt mūsų laidas, tai pastebėjot, kaip stipriai pasikeičia po akademijos jos dalyviai. Kardinaliai pakeičia savo smulkius verslus, kažką uždaro, kažką atidaro, pergalvoja pavadinimus. Ir kas labai svarbu, man atrodo, žino ir supranta, ką reiškia dirbti su mentorium, nes kiekvienas akademijos dalyvis gauna kažkokį mentorių, su kuriuo padirba, netgi pratęsia bendrauti po akademijos. Taigi sekit informaciją, Svedbanko smulkaus verslo akademija turėtų prasidėti sausio mėnesį. Kaip jūs galvojat, ar negalėtų valstybė būti valdoma kaip uždaroji akcinė bendrovė? Ką aš turiu minį, kad skatinti žmonės daugiau investuoti, daugiau daryti verslo, tokiu būdu sumokėti daugiau mokesčių ir tai iš dalies išspręstų didžiasias biudžeto problemas, ar ne? Tai viskas puiku, tik tai dar reikia ir mokesčių disciplino žmonės mokyti, nes dalis galvoja, kad gali uždirbti pinigus, bet nelabai nori dalinti su valstybe. Tai turime turbūt tą finansinį raštingumą didinti keliomis kryptimis. Pirma, skatinti verslumą. Ir tokių projektų ir visokiausių iniciatyvų yra tikrai nemažai. Bet kita vertus, turėtume skatinti ir sąžiningą mokesčių mokėjimą, nes verslumas be mokesčių mokėjimo, na taip, tam asmenį, kuris nemoka mokesčių, gal ir atrodo neblogai, bet valstybės požiūriu tai nėra valstybiška. Kaip jūs galvojat, kokia prezidentūroje įgyta patirtis būtų naudinga bet kuriam versle? Aš manau, kad įvykių seka labai kartais nepasikartojančios ir įvairaus pobūdžio kliūtis problemos, nuolat kaleidoskopu besikeičiantis turinys ir kartais būtinybė priimti sprendimus labai greitai, kai tau neduota laiko ilgiau pagalvoti. Praverstų bet kokioje verslo veikloje.
ar verslumą paskatintų, nu, taip, turbūt čia labai specifinė politika veikla, kurioje nereikėtų mokytis verslumą, arba čia būtų blogasis verslumas, kuomet žmonės galvoja, kad politika gali būti verslo pajamų šaltinis. Tai jau yra tiesus kelias į kalėjimą. Tai čia tikrai ne ta vieta, kurioje reiškiasi būtent tokio pobūdžio verslumas. Bet iššūkių, kurių čia kyla, nu, jūs turbūt trumpai su manim pabuvot, bet jūs matot, kokiomis sąlygomis gyveno prezidentas ir jis tikrai neturi kada padėjęs galvos ant peties kitam paverkti, kaip jam sunku. Jis tiesiog turi eiti ir daryti, nes įvykiai keičia vienas kitą ir tu dažniausiai lieki su savim ir gali bent kažką pagalvot, kas čia per dieną atsitiko, tik tai 10 valandą vakaro, kuomet jau visi sugrįžo į viešbučio numerius ir tada apmastai, kas čia per visą tą dieną įvyko ir suskaičiuoja, kiek buvo renginių, pavyzdžiui, 8. Kaip prasidėjo šiandien jūsų diena, ką spėjot nuveikti iki skrydžio? Mes išskridom, 10:40 buvo parašyta. Atsikėliau, dar kartą pasiskaitinėjau medžiagą, išgėriau kavos, spėjau dar palaistyti bonsai medelius, šnektelėjau su žmona ir viskas. Ar prezidentui skrendant reikia praeiti patikrą? Ar jums reikia iškratyti kišenės, nusitekti laikrodžius? Nereikia. Nieko, jūs tiesiog galit bet ką vežti. Na, tikrai ne. Tikrai negaliu bet ką vežtis. Aš dabar bijau pameluoti, bet galbūt kai kuriuose oro uostuose tenka praeiti ir per tas, reiškia, tas duris vadinamasias. Bet, na taip, prezidentai turi čia tam tikrą privilegiją, kad jiems kišenių niekas netikrina, tiesiog toks yra bendras pasitikėjimo lygis, suponuojant, kad prezidentas elgiasi atsakingai ir nevežioja daiktų, kurių neturėtų vežioti. Ar jums nepritrūksta lėktuve interneto? Pritrūksta, ypač kai labai laukiu kažkokių sprendimų, balsavimų Seime. Labai nekantru, o kartais net ir krepšinis, tiesą sakant, vyksta rungtynės, žinai, kad jis vyksta, čia žiūrėti negali ir su nerimu lauki, koks rezultatas bus nusileidus. Apie prietaisus, kokius prietaisus naudojate? Nieko aš ypatingo nenaudoju, išmanus telefonas, planšetė, kompiuteris, ta prasme, aš nesu kažkuo tai labai išskirtinis šia prasme. Ir, kaip minėjau, kartais užsidedo tokias neblogas ausinės, kad nufiltruotų garsą čia kabinoje, nes kartais tikrai žinau, kad nebus laiko pailsėti ir to triukšmo norėtųsi mažiau. Tai tos ausinės yra geros, man padovanotos mano duktės, tai aš jas labai vertinu ir saugau. Ar jums apsauga sako, kad prezidentė, va, nežinau, šito telefono geriau nepirkti, šito nenaudoti, arba bent į tokių programų. Čia neapsaugos, čia yra mano IT žmonių pareiga, rūpintis saugumu, rūpintis instaliuoti tuos dalykus, kuriuos reiškia, reikia instaliuoti būtinai. Dėl to kartais ir prikišama į telefoną taip, kad jis labai greitai nusėda, bet apsaugos žmonės šitoje vietoje nevaidina vaidmens. Taip yra tam tikri higienos dalykai, man yra sakoma, ko aš neturėčiau daryti ir galbūt appsų tam tikrų nelankyti ir taip toliau. Tai visą tai aš darau, laikausi tos higienos, taip kad kažkokių nesusipratimo arba nesėkmių šitą prasme pavyko išvengti kol kas. Tiesa, vieną kartą buvo situacija, kuomet aš palikau telefoną draugiškos valstybės automobilyje ir reikėjo labai greitai imtis priemonių, kad na, vis dėlto būtų suvaldyti procesai ir tas buvo padaryta, bet viskas ten baigėsi gerai, nes nu, tiesiog kartais būna taip, kad palieki telefoną ir tada aišku kyla tam tikrų pavojų. Ar galiu paklausti, kiek turit telefonų? Ar yra, naudojate asmeninį ir valstybinį kažkokį, ar vieną aparatą? Aš tų telefonus turiu. Vieną telefoną su asmeniniu numeriu ir kitas tas vadinamas aparatas. Toks vaizdas, kad jūs gyvenat nuolatiniam tokiam budėjimo režime. Jūsų pareigos nepalieka 24/7. Kaip jūs atsipalaiduojate? Vienintelis dalykas yra sportas. Apie sportas padeda labiausiai, nes kitą kartą geros rungtynės, krepšinės, baseinas,
dviratis, va, dviratį labai pamėgau nuo to laiko, kai esu prezidentas. Futbolas beje, futbolą mėgstu žaisti ypatingai, bet rečiausiai išeina, nes komandą sunku suformuoti. Tai va šitie dalykai, jie tiesiog tave pastato atgal į normalų santykį su realybe. Tu išsivalai galvą bent jau tas 50 arba 120 minučių, kurias tu žaidi arba kažką tai darai. Na, o po to tada lengviau grįžti ir į darbą, nes tu jau grįžti visiškai kitaip, išsivalęs smegenis ir tai tikrai labai padeda. Ar gali būti, kad teko jūs matyti Nidoje pležę su savo apsauga žaidžiant futbolą? Pležė ne, bet ne pležė taip. Su apsauga žaidžiant futbolą? Taip, teko. Ar prezidento gyvenime egzistuoja toks dalykas kaip darbo ir laisvalaikio arba asmeninio gyvenimo balansas? Taip, nes aš niekada neaukodavau asmeninio gyvenimo balanso, net tada, kai labai buvau pasinešęs į profesinę karjerą ir skaičiau be galo daug dalykinių knygų, dirbau tą darbą, kurį beje mėgau, tikrai mėgau. Vyriausio ekonomisto darbas buvo toks, sakyčiau, privilegijuotas ta prasme, kad jis leisdavo domėtis visą kuo, skaityti milžinišką kiekį literatūros, analizuoti statistiką, taip analizė kaip laiko praleidimo būdas man labai patinka, nes man patinka analizuoti reiškinius, prieiti kažkokių savo išvadų. Tai buvo tikrai visai smagus gyvenimo tarpsnis, bet kažkuriame etape aš supratau, kad aš negaliu pernelyg daug savęs atiduoti vien tik tam šeimos sąskaitą. Vaikai auga, vaikai labai sparčiai auga, jie auga daug greičiau, negu mes norėtume. Ir aš tada supratau, kad jeigu aš toliau pasisukęs būsiu tik į tą pusę, mano vaikai užaugs, aš paskui niekada nebetaisysiu tos klaidos. Ir va tada aš nusprendžiau, kad aš turiu siekti to balanso ir aš to balanso laikausi iki šiol. Tai yra šeima, yra šventas reikalas. Ir pabaigai mes turim savo tradicinę, labiausiai mėgstamą mūsų žiūrovo rubriką, mes tai vadinam blitz klausimynų. Tai pagal galimybę, jeigu galite atsakyti, nu tiek, kiek prezidentas gali atsakyti trumpai, tai trumpai. Kurio socialinio tinklo įrašus jūs darote pats? Retkarčiais Facebook'o, bet labai retai. Ar galėtumėt išvardinti Lietuvos vienaragius? Viename iš jų dirba mano dukra, bet tai yra sudėtinė vienaragio dalis, Surfsharkas, bet Vintedai ir... Tai palaukit, o dabar, dieve mano, šita ok mano. Tai tesu net grupė, tas apšarkas, tas pats čia. Jo, tai jie dabar jau net, man atrodo, 3 milijardų taip pasiekė kapitalizaciją. Taip. Nu, turbūt tokie technologiniai šitie du ir yra. Nu, dar yra vienas vertinimas, kurie valdo autopliusą ruodą, kad šitie irgi liktai vadinami vienaragių, nes jį verti irgi turi virš milijardų. Nu, gerai, nesusidegino, ačiū dievai. Kaip jūs galvojate, ar žmogus neišlaikęs matematikos egzamino gali tikėtis tapti Lietuvos prezidentu? Grįžtant prie jūsų klausimo apie socialinį balą, jis turi turėti tokį šansą. Nes dabar visi, kurie neišlaikė savo egzamino, būtų nuvilti tą prasme, kad jiems jau būtų uždarytos kažkur kažkokios durys. Mano pavyzdys rodo, kad susimovus dar galima šį beitą gyvenime nuveikti. Ir kartais susimovimas, beje, būna tas akstinas, kuris tave paskatina, pirmiausia, saigarbos jausmas įsijungia. Nejaugi aš durnesnis už kitus. Ir tada tai kartais tampa tokiu postumiu, tokiu savo spyriu į savo paties sėdynę, kad paskui jau nubėgiai į priekį labai greit. Ar teisingas faktas, kad jūs 81 metais neišlaikęs matematikos egzamino, neįstojote Vilniaus universitetą? Tikrai taip, čia apie tą patį kalbama ir nuėjau dirbti į vaistų sandėlį sanitarą. Okay. Tai žodžiu, visi, kurie neišlaikė matematikos egzamino, vis dar turi šansą. Dirbti, pradėti darbinę karjerą, darykit kažką naudingo, bent jau vaistų krovinius nešiokit. Kokios yra 3 didžiausios pozicijos jūsų investiciniam portfelį? Taip. Knygos yra mano didžiausia investicinė pozicija. Specifinė labai. Gerai, o jeigu kalbėt apie ekonomiką? Antikvarinės knygos. Taip. Ekonomika, tai, nu, tai kas akcijos, bet dabar, kadangi natūraliai mano portfelis keičiasi amžiui kenčiantis, tai obligacijų dalis ten didesnė. Ar jūs savo telefone turite Amerikos prezidento numerį? Ne, kai kurių prezidentų numerių nėra, tiesiog jie neskelbiama. Ta prasme, tu turi praeiti tam tikrą, jeigu nori pasiskambinti, tu turi atlikti tam tikrus veiksmus, bet iš anksto a priori jie nėra skelbiami. Kai kurie prezidentai tą daro, aš juos turiu, bet Amerikos prezidento numerio ten nėra ir ko gero niekas jo neturi. Bet šiaip turit prezidento numerį, kuriam galėtumėte tiesiog dabar paskambinti? Galėčiau.
Jūs kolekcionuojat knygas, ar ne, knygos jums nesvetima tema. Kokios būtų top 3 knygos žmogui norinčiam eiti į prezidentus? Nėra tokių knygų. Ir baigim šitas, kaip tapti milijonierium, kaip tapti prezidentu. Viskas čia yra niekai. Iš tikrųjų, žmogus turi skaityti daug knygų, visokiausių knygų. O knygų, kurios tau padėtų tapti milijonierium arba padėtų tapti prezidentu, nėra. Bet jeigu tu skaitysi daug knygų, ir aš tą vaikams sakau, skaityk daug. Nesvarbu, ar tu fizinę skaitai, ar tu skaitai kitokias knygas, bet dažniausiai nenaršymas kompiuterinė ir ne tų sugromuluotų arba kartais tiesiog klaidingų duomenų skaitimas internetiniam plačiajam pasaulyje ar socialiniuose tinkluose, ne jisai tau suteikia vaizdą apie pasaulį. Dažniausiai iškreipia tą vaizdą. Tai skaitykite rimtas, geras knygas ir skaitykite, kiek galima daugiau. Koks yra mėgstamiausias pokštas apie jūs jums? Ką aš žinau dabar, tiesą sakant, net neprisimenu. At kai reikia labai greitai kažką atsakyti, neprisimenu. Bet buvo, kad nuoširdžiai juokėtės, kai pamatėt, kad iš jūsų pokštauja kažką. Taip, nes jeigu tai yra tikrai juokinga situacija, kurioje aš ten kažką padariau ne taip, o, mano dukrų paklauskit, jos tiek visokiausių, ir dažnai man siuntinėja visokiausių mano veido išraiškų, kurios tikrai kartais būna žiauriai juokingos. Tai mes taip ir bendraujam messengeryje, jos man siunčia nuotrauką, prideda daug šipsenėlių ir tada jau komentuojam tą mano nuotrauką. Žodžiu, mano išvaizda jums juokingiausia. Kokias studijas šiandien turi pasirinkti jaunas žmogus? Bet tai neatsakomas klausimas, nes jeigu žmogus yra menininkas, visa savo siela menininkais, ką aš turėčiau jam rekomenduoti, eik į IT technologijas, nes tai perspektyvu. Aš manau, kad kiekvienas žmogus pirmiausia turi širdies klausytis. Ir jeigu jau širdis nieko nesako, o kartais dėja būna ir taip, mano, pavyzdžiui, širdis nieko nesakė. Bet žmogus turėtų klausyti savo vidaus. Jeigu jis tik tai žiūri į darbo rinką, žiūri į socialinius balus ar į kažkokį tai perspektyvumą specialybės, nu reikia į tai žiūrėti. Bet turbūt labiau reikia į tai žiūrėti tada, kai tu tikrai nežinai, ką rinktis. Ir tau visur vienodai maždaug šviečiasi. Ar aš tą pasirinksiu, ar tą pasirinksiu. Bet jeigu žmogus talentingas muzikantas, tai jis būtinai turi eiti į muziką. Jeigu jis talentingas šokėjas, jis būtinai turi šokti. Čia yra švaistimas žmogiško kapitalo, kuomet talentingi žmonės eina tik tai dėl to, kad minė tenai eina arba rekomenduoja specialistai mokytis tų specialybių. Aš taip galvoju. Kitais metais baigėsi jūsų kadencija. Ir jums, jeigu neklystų, sukanka 60 metų, ar ne? Jėzau, kiek daug. Kaip žinia, mūsų valstybei nėra paprasta gauti žmogui 60 mečių gauti darbą. Koks jūsų planas? Ką planuojat? Aš jau nebenorėčiau dirbti. Labai noriu pakeliauti. Kelionės, tai mano aistra tikrai. Ir aš žinau, kad ateis gyvenimo momentas, bent jau iš savo tėvų mačiau, kad jie labai mėgo keliauti, bet atėjo momentas, kai sakė, nu viskas, jau praėjo geriausio laiką, nebenori išvažiuoti iš namų. Ir kai ateis tas momentas, tada bus labai gaila. Va, tą praleidau, ten nenuvažiau, to nepamačiau. Dėl to keliauti norėčiau labai. Ir jeigu sugalvosiu, kad tai ir turėčiau daryti, tai tikrai nesiblaškysiu. Nebesistengsiu aplikuoti niekur. Būtų ir sudėtinga gana iš tikrųjų, nes jau nebegali sau leisti eiti ir dirbti tam tikrus darbus. Ir tam tikra prasme turbūt nepasiseka kaip tik jaunesniems prezidentams, kurie po to ateina natūraliai konstitucinės 2 kadencijos, baigėsi žmogui 53 metai. Jis pilnas jėgų ir pilnas noro dar kažką nuveikti, bet jis negali daryti to, jis negali daryti to. Jis net negali eiti grįžti atgal į politiką, nes jis jau grįžta žemesnio rango politikų, vėlgi nepriimta. Ir tada tikrai yra psichologinis iššūkis žmogui. Tai šia prasme man pasisekė. Aš esu tokiame amžiuje, kuomet taip, jėgų yra daug, bet aš tas jėgas, jeigu nuspręščiau arba gyvenime susiklostytų taip, kad aš čia ir padedu tą tašką ties savo politinę karjerą, tai aš tikrai patikėkit žinočiau, ką veikti. Ir man tas scenarius irgi labai patiktų. Gal net patiktų labiau. Jurtam.
Ačiū labai, kad skiriat laiko. Ačiū.